Prisimename tą istoriją, kai vienas universitetas nereikalingus dokumentus, knygas nurašė ir sudėjo į konteinerį ir norėjo išvežti perdirbimui, bet įsitraukėma aktyvi visuomenė, kuri viską viešino, kėlė klausimus ir rezultatas tikrai yra geras. Ta prasme, kad mes ne tik sutvarkėm reglamentavimą, kuris priklauso kultūros ministro sakymu, bet ir keičiam bibliotekų statymą. Jį koreguojame taip, kad atsirastų galimybė nurašytai knygai, bet kuriam kitam leidiniui, nenuvažiuoti tiesiai perdirbimą, o turėti atskirą antrą, trečią, ketvirtą gyvenimą, kitaip tariant, ta nurašyta knyga ar leidinys, bus sudarytos sąlygos, tai galėtų atitekti vietos bendruomeniai, darželiui, fiziniams, juridiniams asmenims, nes visgi knyga yra pagrindinė kultūros ląstelė, knyga visada yra svarbi visuomenė, pabrėžiu, jaučiam labai iš žmonių reakcijų ir aš manau, kad šis sprendimas jis toks yra labai paprastas, labai tiesiog reaguojantis į aktualiją ir tikrai turėtų